Labą dieną. Viena iš labai paplitusių problemų šunių auginimų srityje yra vagimas. Kiekvienas šunys bando pavogti kažką iš virtuvės ir visada žino, kad virtuvėje ant stalo galėtų būti kažkas skanaus. Nu tai va, kaip išmokyti šunį nevogti? Aš jums parodysiu vieną labai paprastą būdą, kaip tai padaryti. Aš irgi turiu jauną šuniuką. Mano jaunasis veimaranėlis kažkur čia yra. Va, čia mano jaunas veimaranėlis, kas irgi jau pabandė pavogti mėsą iš virtuvės. Nu, tai aš sugalvojau, kad reikia su ją truputį padirbti. Tokią mokymo būdą aš jau išbandžiau su visiems savo šunimis ir tai veikia labai efektyviai. Dabar aš paprašysiu savo jaunesnį sūną išeiti su šunimi iš namo, todėl kad aš bijau, jeigu mano šuniukas pamatys, ką aš darau, jis supras, kad visas tas triukšmas ir ta didelė problema, kas sulaukė jį virtuvėje, buvo mano sukurta ir aš nenoriu, kad jis tai suprastų. Nu tai va, jums reikės tik trys labai paprastų dalykų. Tai bus maža virvutė. Paprasta, galite naudoti kokią norite virvutę. Reikės dar parduotuvės maišelį vidutinio dydžio ir kažkokia dešra arba rūkytos mėsos gabaliuką, pavyzdžiui, jums reikės. Nu tai va, imkite virvelę, pririškite prie maišelio. Labai paprastai pririškite. Pririšime mėsytę. Jūs galite naudoti rūkytą dešrą, mėsos gabalėlį, kaip aš, arba kažką kitą skanaus, ką mėgsta jūsų šuo, pavyzdžiui, sūro gabalėlį. Nu tai va, reikia pririšti tikrai gerai, o paskui mes jį padėsim kažkur ant stalo. Va taip, kad šunį galėtų nutraukti mėsą be virvutės. Taip, paskui jums reikės virtuvėje surasti vietą, kur padėti šitą maišelį. Aš naudosiu savo gartraukį, o jūs galite, pavyzdžiui, pasirinkti lentyną kažkur virš virtuvės stalo, pavyzdžiui. O dabar mums reikia paimti mūsų maišelį su virvutė ir padėti jį, aš padėsiu ant gartraukio, o jūs galite padėti jį ant lentyno arba ant kėdutės kažkur šalia stalo ir padėti mėsą. Tokiu būdu, kad šuniui būtų lengva jį paimti. Dabar jums reikės trečią dalyką ir tai yra visiškai paprastai galima surasti kiekvienose namuose. Tai yra šaukštai. Aš turiu senus melchiorinius šaukštus, pėlius ir šakutės. Naudoti negalima, supratote, kodėl. Šuo gali sužalotis, bet reikia paimti daug šaukštų, galima didelių, mažų, nėra skirtumo, bet daug, reikia daug. Ir jūs bent kur girdėsite tą didelį triukšmą, kada šuniukas ateis, paims tą mėsos gabaliuką ir patrauks. Ir visi tie šaukštai nukris ant jo galvos ir jis išsigas ir visiškai jau nebegalvos apie tai, kad galėtų virtuvėje kažką pavogti. Aš žinau, kad medžiotojai galbūt galvoja dabar, kad toks triukšmas galėtų išgazdinti šuniuką. Yra tokia galimybė, nes jeigu šuniukas turi nestabili psichika ar galbūt jau bijojo didelių tokių triukšmų, tai tokiu būdu jūs negalite mokyti savo šuniuką, nes tada jis dar daugiau bijos didelių triukšmų. Bet jeigu šuo turi normaliai stabili psichika, tai toks mokymo būdas yra labai labai patogus ir efektyvus, bent galiu pasakyti, užteks vieno karto. Bet aišku, su suaugusiamis šunimis galbūt tai neveiks, geriau mokyti tokiu būdu yra šuniuką, bet vis tiek pabandykite, turėtų būti efektyvus toks būdas. Nu tai va, mokykit savo šunis, treniruokit jos, kad jums būtų patogu dirbti su savo šuni, kad jis visuomenėje būtų patogus ir irgi, kad būtų saugus, nes paklusnumas yra pagrindas,
paklusnumas yra pagrindinis dalykas, kad jūs su šiuo gyventų ilgai ir nepatektų ir į kažkokias pavojingas situacijas. Nu tai va, medžiokliai, valiau.